You alone? Capitão. Tu skaičiuok, palauk, stop. Kas už tai 6 valandą baigė, balsuokite. Teko, 6 valandą. O kas nori 7 valandą baigė? 7 daug. Dviem rankom kelią negali. Nupjauti reikia. Ура!
nu. Žinot, jos spalvos keičiasi, prisitaiko prie vandens. Dumbla tenai giliau, duiti, duiti. Vieta rado gerą. Namą parsivežiu į vonę. Pašvietė visą. Paim, paim. Pašvietė geltoną. Yeah.
Aš jums didžiausia vakar tie ešeriai. Gerai, visi, davai. Ну, ты сейчас и стоишь.
Labai užstoja Ingrida. Šiai. Žinai, kiek mes to škalo. No. Šiauliai. Юлеу! Ха-ха-ха!